Labas vakaras, sakau tiems, kas žiūri dabar Laisvės televiziją. Ačiū, sakau tiems, kas ne tik tai žiūri, bet ir remia ir leidžia žiūrėti ne tik tai savo, bet ir kitiem. Šiandieną kalbėsime apie naują Cambridge Analytica duomenų nutekinimą, kurie vėl rodo sąsają su Lietuva. Ir ką reiškia galimos manipuliacijos per rinkimus, su kuo šita kompanija yra siejama, kokie galimi ryšiai Lietuvoje yra dabar ir kokie galimai yra buvę. Ir ar esame tinkamai pasiruošę artėjantiems savo rinkimams? Pas mūsų studijoje yra Darius Antanaitis, atsargos karininkas, atsargos majoras, ar ne, ir Marius Laurinavičius, Vilniaus politikos analizės instituto vyriausiasis analitikas. Dariau, ten tuose nutekintuose dokumentuose yra pavardė Darius Antanaitis, ar tai jūs? Taip, tai su aš. Istorija visa ta, tokia, kad 2005 metais aš tarnavau Irake, Basroj, nu ten viskas prasidėjo, tarnavau su britų karininku ir jo dėka mums pavyko suplanuoti ir pravesti keletą labai sėkmingų psichologinių informacinių operacijų prieš Irako sukilėlius. Ir grįžęs į Lietuvą gavau laišką iš jo, kad jis išeina iš kariuomenės ir įsidarbino tokioje įmonėje kaip Strategic Communication Laboratory, SCL. Ir sako, dabar dirbsiu su informacinėm operacijom, teiksiu paslaugas, kaip mokinsim kitų valstybių kariuomenės. Taip pat galbūt, jeigu reikės važiuoti kokią konflikto zoną, tai irgi jis tai gali padaryti ir paklausė, ar galėtų galbūt Lietuvoje tai būtų įdomu. Tai Lietuvoje mes analizavom ir nusprendėm, kad tai mes galim patys padaryti, nebūtinai pirkti. Tai jūs sakot, mes išanalizavom, ką turit galvoje. Aš buvau Lietuvos kariuomenės karininkas ir esu, tik tai atsargos. Su kuo kariuomenėje analizavote? Aš tuo metu tarnavau brigados štabe ir tada pasitarėm tarp kolegų, kad samdyti iš išorės kažkokią įmonę neverta. Mes galim kalbėti su Danais, mes galim kalbėti su kitais sąjungininkais ir tą visą informaciją gauti iš jų. Ir taip ir baigėsi bendravimas. Ir vėliau aš išvykau į Afganistaną, iš Afganistano grįžau į jungtinį štabą. Ir tada supratau, kad jau ribos yra, nes tu negali sėdėti nuo vietoj ir tiesiog tikėtis iki pensijos, tiesiog datraukti. Vieną dieną tu turi užleisti tą vietą. Ir buvau nusprendęs išėti į atsargą, o kadangi karininkas, ką tu moki tik tai planuoti, kariauti ir dar iš mano pusės buvo informacinis, labai sužavėjo tą idėją, kad toliau gilinti žinias, pavyzdžiui, Britanijai. Jo labai iš savo to buvusio kolegos Brito gaudavo žinias, kada į Singapūrę, Karibuose, labai egzotiška, labai gražu. Ir išėjęs iš kariuomenės, pabandžiau su jais susisiekti, susisiekėm, susitikom, kalbėjom daug ar nuobodžiai, reikėjo analizės visokias, parodyti, ką aš moku, ką aš galiu. Ir po 2 metų su jais tokia, kaip sakant, tasimus, jau supratau, kad šinai tiesiog, atsiprašau, makaronų kabinimas ir reikia nutraukti tą bet kokią sąsają su jais. Tai 12 metais tai ir padariau, tiesiog nutraukiau ir daugiau į tą dalyką nežiūrėjau. 14 metais jie dar bandė susisiekti su manim, bet tai jau buvo riba, kur jau viskas toliau eiti negalėjo būti. Arba dirbam kartu, arba tiesiog einam į skirtingas pusės. Tai parodė, kad ta įmonė nėra labai sąžininga ir nėra labai atvira ir tikrai išnaudoja tam tikrus dalykus, kurie neverta išnaudoti. Bet ką konkrečiai jūs darėt, buvote su SCL kompanija? Su SCL kompanija buvo paprašyta parodyti, kokie būtų rinkimai Lietuvoje. Tai yra prezidento rinkimai, Vilniaus mero rinkimai, Seimo rinkimai ir tiesiog pateikti pagrindinių partijų sąrašai, kokie yra, galbūt koks vertinimas, kaip jie galėtų laimėti, nes su SCL labai įdomus dalykas buvo, jie savo tinklapyje visur skelbėsi, kad jie 100% jų visi remiami pretendentai laimė. Ir po to aš tik tai supratau, kaip, jie niekada neprasideda su partijomis, kurios turi mažiau šansų laimėti. Jas visą laiką pasiūlo tai partijai, kuri turi didžiausią šansą laimėti, galbūt jas sužaidžia su tos partijos norais laimėti, baimėm pralaimėti ir tada jie taip ir pakelia savo 100% koeficientą. Nors aš iš tikrųjų nežinau, ar tai irgi yra tiesa, nes ten per daug buvo debesų ir per daug miglos. Ar dabar yra aiškiau, kalbant apie debesų ir miglos išskaidimą, išsklaidimą, kalbant apie Cambridge Analytica ir visą tai, ką jį veikia įvairių šalių rinkimuose, Mariau? Tai aš manau, kad dabar tai yra visiškai aišku, ką jį veikia. Čia, kad žiūrovams būtų aiškiau, tai turbūt galim lietuvišką pavyzdį prisiminti. Pakso skandalo metu buvo tokia bendrovė Almax.
Tai iš esmės tai yra vakarietiškas Almaks atitikmuo, tik tai daug labiau sofistikuotas, daug labiau paremtas tuo vadinamųjų didžiųjų duomenų apdorojimu. Bet jie užsiema, tiesą sakant, dabar su ypač su paskutiniais tais nutekinimais, paaiškėjo, jie užsiema ne tokiais dalykais kaip nelegalus finansavimas, rinkimų kampanijų, tų visokių bendrovių kūrimas, kurių ir tikslas slėpta finansavimą. Tai yra iš esmės manipuliavimo, yra toks terminas socialinė inžinierija, manipuliavimo žmonių sąmonė, nes jie tai darė ne tik tai politiniais tikslais, jie tai darė ir komerciniais tikslais. Tai yra stengiantis parduot kažką, tai kažkokias prekes. Tai yra manipuliavimo žmonių sąmonė iš esmės. Na, iki šiol apie santykį tos kompanijos su Lietuva mes žinojom per tai, kad buvo jau skelbta Lietuvoje apie liberalų sąjūdžio susitikimus ar kažkokį bendradarbiavimą per vienerius rinkimus. Su kokiam partijom arba su kokiu partijų atstovais jūs supažindinot anos kompanijos? Iš tikrųjų, buvom susitikime su trijų partijų atstovais, nes čia iš tikrųjų dar viena jokinga situacija. Aš turėjau rašyti laiškus iš savo gmailo asmeninės paskyros. Tai kada kažkokios rimtos partijos atstovas gauna iš kažko tai nežinomo žmogaus iš gmailo paskyros, vat, aš turiu tokią idėją, gal galim susitikti, pakalbėti apie rinkimus, be abejo, tai arba nukeliauja į spamą, arba užblokuojamas, arba neatsakymas. Tai mums mes pavykus organizuoti susitikimą su trim marginaliniam partijom, kurios net marginaliniam. Aš negaliu pasakyti partiją, nes esu pasirašęs ne konfidencialumo sutartį ir aš nežinau, ar jį galioja kiek metų, nes jis nežinau, nes pagal Britanijos įstatymus pasirašyta. Bet tai net ne parlamentinės partijos, nes parlamentinės partijos nelabai ir norėjo eiti kalbėti su tokiais kaip aš. Tai su trim partijom buvom susitikę, pakalbėjom tiesiog apie nieko, suprato Britai, kad šiandien pinigų nėra jiems ir daugiau kaip ir nebekalbėjo su nieku. O jūs pinigų gavot iš tų Britų ar tų, kas prisistatė kaip Britai? Taip, po dviejų metų to tasimosi, kada reikėjo važiuoti į Britaniją, čia daryti analizės, kažką tai daryti, jie net sutarties nėra pasirašyta jokios, tiesiog tu dirk. Galbūt kažkada, kada nors kažką tai padarysim. Ir po to 12 metais jau iš tikrųjų man užvyrė ir pasakiau, jeigu jūs norite paskutinį susitikimą, tai pasirašom sutartį ir tada tai padarom. Jie tada sutiko pasirašyti 12 metų kovo mėnesį sutartį, kuri galioja 6 mėnesius ir tada taip aš gavau tą atlyginimą. Mariau, kaip skamba tie dalykai, turint galvoje, kad na, tarsi kompanija turi tikslų, bent jau jeigu ateina į, vadinkim, vietinę rinką, ar ne, ir ketina veikti kaip žaidėjas rinkimuose, tuo pačiu nesudaro sąlygų žmogui duoti kokį nors rimtesnį e-mail adresą ir panašiai. Ar galima iš to daryti kokias nors išvadas, ar čia tiesiog turime atskirai dar aiškintis dalykus? Na, sunku pasakyti, bet kuris toks atvejis, kai bendrovė nenori vienai par kitaip, sakykime, oficialiai eiti į rinką, turbūt čia taip reikia sakyti, nes politinių konsultacijų rinka irgi yra rinka ir kai viskas yra daroma legaliai ir sąžiningai, tai turbūt ne viena bendrovė nebijo legaliai ateiti į tą rinką ir dalyvauti rinkoje ir tiesiog siūlyti savo paslaugas. Jeigu taip yra, kaip pasakoja kolega, tai galima daryti prielaidą, kad jie turėjo priežasčių, kodėl nenorėjo viešai to daryti. Na, o paskui jau prasideda spėlionės. Kokios galėtų būti tos priežastys? Dabar kaip lengva dabar mums spėlioti, ar ne, bet paspėliokim. Na, tai vėlgi, aš ko gero įvardinau, kas yra Cambridge Analytica, ta bendrovė, apie kurią mes čia kalbam. SLC buvo jos pirmtakė, iš esmės tai yra ta pati bendrovė, tik tai po to, kai susijungė su Mercerių šeima amerikiečių, tai prasme, tai tada jį pervadino į Cambridge Analytica. Iš esmės tai yra ta pati bendrovė, čia nereikia painiot žiūrovų, tik tiesiog, kadangi yra du pavadinimai, tai aš bandau paaiškinti, kas tai yra. Tai yra ta pati bendrovė ir jie, kas jie yra, iš esmės aš paaiškinau, ypač iš vatos viešos, ypač iš paskutinės medžiagos, nes be paskutinės medžiagos, ko gero, tų kaltinimų dėl nelegalaus rinkimų finansavimo, ko gero, nebuvo iki šiol. Tai žodžiu, tai yra, nu, sakau, tai yra Almaks atitikmų. Na, bet ir kaltinimai, arba labiau turbūt analizė dėl bandymo paveikti rinkimų rezultatus buvo. Net jeigu nekalbėsim apie finansavimą. Ne tik kaltinimai, jie buvo pripažinti, kaltais mokėjo baudas, Facebookas dėl jų mokėjo baudas, tai čia yra teisinių dalykų, čia yra labai, labai daug. Dariau, po to jūs tapote atstovu įmonės,
kuri dirbo su Lietuvos kariuomenė, parduodant arba perkant, nelygu iš kurios pusės žiūrėsi, ginkluotę. Ar tai dabar nekelia problemų jums dėl to, ką esat praeityje darę su Cambridge Analytica? Su Cambridge Analytica aš nesudirbęs, nes Cambridge Analytica gerokai vėliau po mano bendradarbiavimo, net ne bendradarbiavimo, bet bendravimo su SCL atsirado, nes 12 metais nutraukė ryšius su SCL, o Cambridge Analytica, jeigu neklystu, 17 metais atsirado. Nu, ne, anksčiau tikrai anksčiau. Tai, 13 gal? Gal 13, nežinau. Šiai dienai tai be abejo, tai problemų tai nesudaro, kad buvo nei sutarties, nei ką, bet iš... Ne, jūs sakėt, kad sutartis neleidžia atskleisti, su kuo dirbote, su kokiam partijom Lietuvoje. Tai kažkokia sutartis buvo? Buvo sutartis tik tai, jeigu aš suorganizuosiu susitikimą su kuo nors. Tokia buvo sutartis. Tai dabar, dirbant su to, yra, galbūt tai nėra trūkumas, galbūt tai yra daugiau privalų. Aiškiau reikia atrinkti partnerius, su kuo tu dirbi ir kaip tu dirbi. Tai galbūt šitos pusės tas pavyzdys, kai neigiama situacija sugeria teigiamą efektą man. Su kuo dirbti ir kad tu turi labai atidžiai žiūrėti, su kuo tu kalbėsi ir kokius partnerius tu rinkiesi. Kiek mes Lietuvoje esam pasirengę atidžiai žiūrėti ir atskirti kokius partnerius, nes mes kalbam ne apie gimnazistą, ar ne? Jūs esat karininkas, tikrai esate rengtas ir tikrai treniruotas, sakykim taip. Ir kaip suprantu, jūs pripažįstat, kad savo laiku ne iki galo įvertinote, bent jau iš jūsų žodžių sprendžiant, to meto partnerius. Kiek Lietuvoje mes esam pasirengę, kalbant plačiąją prasme apie visuomenę, suvokti, ką mes renkamės į partnerius ir kaip tai gali baigtis mūsų rinkimuose? Tai mes turim patį geriausią pavyzdį, turbūt pačioje aukščiausioje Lietuvos valdžioje. Kai Lietuvos valdančiasis partijos pirmininkas turi ryšius su visais asmenim, ko gero, kurie figuruoja visokiuose sąrašuose, ten Putino artimų žmonių, ten kai kurie su įvairiausiais ryšiais, ten net ir kriminaliniais, tai čia netgi... Na, bet jį galim laikyti tam tikrą išimtim, ar ne? Nu, partijos pirmininkas, aš turiu galvoje, pono Romano tai galima laikyti išimtim, jeigu... Ir čia aš kalbu net ne, iš esmės, ne apie asmenį, aš kalbu apie visuomenės problemą. Nes jeigu visuomeniai nerūpi, kad, na, sakykim, paimkim vieną pavyzdį, ten tų ryšių yra daugybė, bet paimkim vieną pavyzdį. Mes kasdien, turbūt, nu, kas antrą, tai tikrai kalbam apie informacinius karus, apie dezinformaciją ir panašiai. Tai vienas iš pono Karbauskio bendrovės, kuri priklauso ponui Karbauskiui partneriu, yra toksai ponas Litvinenka. Sankt Peterburgo kalnakasybos universiteto rektorius, bet taip pat jisai žinomas kaip žmogus, kuris stovėjo, dabar turbūt tebestovi už to visiems žinomo vadinamojo Rusijos trolių fabriko. Tai Lietuvos valdančiosios partijos pirmininkas, tiksliau jam priklausanti bendrovė, turi verslo ryšius su žmogumi, kuris kita ranka remia, kalbu apie, sakykime, galbūt ir negalima taip apivertinti, bet tas žmogus yra išrinktas valdančiosios partijos pirmininku ir, nu, iki šiol, kaip sėkmingai, nesėkmingai, galbūt kitos rinkimuose pamatysim, bet juo tebėra. Ir jisai net nejaučia matyt visuomenės spaudimo tuos ryšius nutrauk, nes apie tuos ryšius buvo viešai kalbama, rašoma ir ne tik viena apie šitą atvejį, ten tų ryšių yra daugybė. Dar jau po to, kai jūs jau padarėt kažkokias išvadas iš tų savo patirčių, kai kurias paminėjot, kad reikia kritiškiau vertinti galimus darbo partnerius, kokie būtų jūsų pasiūlymai, kaip kitiem nepasimauti ant to kabliuko, jeigu į juos kas nors norėtų atsižvelgti, jeigu jūs jau turite tų pasiūlymų? Na, jeigu įmonė registruota Britanijoje, tai dar nereiškia, kad jinai 100% švari ir graži ir pukuota. Tai, aišku, tas kritinis mąstymas, jis privalo būti visą laiką. Ne visada tu visą informaciją turi apie savo galimą darbdavį, ne visą laiką jis elgėsi taip, kaip buvo pradėjęs elgtis. Tai nuo šito turbūt neapsisaugosi. Aš manau, svarbiausia turėti kažkokio vidinius teisingus nusistatymus, kada jeigu matai, kad kažkas tai vyksta ne taip, tiesiog nepabijoti atsistoti ir išeiti, trenkti durimis. Nes turi būti kažkokio tai ir vidinis taisyklės pas patį. Pinigai yra pinigais, viskas tvarkoja, bet yra kai kas aukščiau už pinigus, kai kas svarbiau negu pinigus. Pinigus uždirbsi, reputacinius dalykus niekada nebeuždirbsi, tu gali tik tai jas sugriauti. Tai va šitoj vietoj, galbūt aš daugiau savo kolegams, karininkams ar kariams patart noriu, kad
Kai mes išeinam iš kariuomenės, mes net neturim socialinių įgūdžių bendrauti normaliu. Todėl šitoje vietoje nereikia pulti stačią galvą pas pirmus tos, kurie pasiūlo, arba pas pirmus tos, kurie atrodo gražiai. Aš manau, tiesiog reikia truputį ataušti, padaryti žingsnį atgal nuo tarnybas, pažiūrėti, kaip gyvenimas verda ir tada padaryti kažkokią sprendimą, bet jokiais būdais neskubėti. Ir dar svarbiausia turėti vidinės nuostatas. Jeigu matai, kad kažkas ten vyksta, išeik. Nepalaikyk to. Mes davėm priesaiką ir mes turim tarnauti savo valstybei. Ir nesvarbu, ar tu su uniforma, ar be uniformos. Bet tam tikrą laiko tarpą tos vidinės nuostatos nepadėjo jums, neatidarė tų durų išeiti anksčiau, negu kad atidarė. Kokie būtų jūsų patarimai, ar tartis su ko nors, jūs tarkim tarėtės po to, kai tas jūsų minimas buvęs kolega Britas susisiekė su jumis ir pasiūlė šitai pauždarbiauti. Ar jūs pats priėmė tokį sprendimą vienas? Šį sprendimą aš priėmau pats. Šiaip mėgstu pats priimti sprendimą, bet pirmą tokią pavojų signalą buvo, kai žurnalistas, kuris irgi dirba SL-e, mes bendrai gražiai bendravom, čiatinam, tu sakant, susirašinėjom, ir jis parašė, aš išeinu iš tos krūvos klaunų, aš nenoriu su jais nieko bendro turėti. Ir tada man buvo, supratau, kad kažkas tai netaip ten vyksta. Ir po to, kai prasidėjo tas tampimas, nepasirašymas, nemokėjimas, nenoras bendrauti, aš tada supratau, kad reikia, kad tai nerimta, jim nereikia išeiti. Tiesiog priimti situaciją ir išeiti. Ir taip ir padariau. Ar buvo kokio nors bandymų paskui su jumis susisiekti, ar jūs sulaukėt kokio nors užuominų apie šantažą, galbūt ir panašiai? Ne, šantažo nebuvo. 14 metais tik tai aš gavau laišką, kur ne tik tai aš, bet kaip supratau ir daugiau, kad atnaujinkite savo duomenis mūsų tinklapyje, savo kontaktus. Ir kaip nesiniai sužinau, pasirodo, kad mano kontaktai ten kabėjo iki 17 metų, galbūt dar iki šiol kabo. Tai, ar atnaujinot tada, kai gavo tą laišką? Aš neprisimenu, bet ko gero, kad ne, nes paskutinį kartą aš 12 metų pradžioje naujinau. Ir tada aš nutariau nutraukti. Ir būtent tai, kaip jie elgėsi, kad pozicionuoja, kad čia kažkas tai dirba globaliai, nu, tai dar kartą rodo, kad žmonės tiesiog pasinaudoja ir viskas. Ir daugiau jokios moralės, jokios sąžinės tokios įmonės neturi. Nes tas failas iš tų tūkstančio nutekintų Cambridge Analytikos dokumentų, kuriame minimas jūs, tai, na, jeigu tikėtume metadomenimis, tai yra 17 metų ir ne pradžios, o labiau į metų pabaigą. Tai kažkas turėjo priežastį jūs įtraukti į tuos atnaujintus duomenis? Aš nenoriu spekuliuoti, bet aš manau, iš tos bendravimas su vadovybė SL-o vis laik save pozicionavo kaip globali įmonė. Kad mes turim visur ir viską, ir mes turim įmonės, ir ofisus, ir atstovus, kas buvo iš tikrųjų netiesa. Tai ir būtent ta netiesa rodo, kad nu, Lietuvoj, bent jau man žinant, tai tokių nebuvo daugiau dalykų. Mariau, kaip turėtų būti, jeigu turėtų būti reaguojama Lietuvoje, kad ir į tokius nutekinimus, jeigu mes pamatom pavardę žmogaus, kuris na, yra svarbus ir praeitimi savo, ir tarnyba Lietuvai, ir dabartinė veikla. Ir, na gerai, šiuo atveju žmogus nevengia ateiti ir kalbėti apie tai, kas yra nutikę. Mes galim turėti ir kitokių pavyzdžių, niekad nežinom, kas išplauks rytoj poryt. Ir tarkim, žmogus nenorės kalbėti apie tai, ką jis tai yra veikęs su bet kokia manipuliacijomis rinkimuose, kaltinama ir ne tik kaltinama, kaip pats ir minėjai, kažką nuveikusią kompaniją. Daug nuveikusią. Tiek tai. Amerikos prezidento rinkimuose, tiek Brexit. Tiek daug kur kitur, aš čia ne visai sutikčiau, kad jie tik pozicionuoja save kaip globalią bendrovę. Vien iš to tų duomenų, kurie jau irgi vėl yra vieši, kur jie dirbo ir kur jie, sakykim, pasiekė vienus ar kitus rezultatus, jie iš tikrųjų yra globali bendrovė, dirbanti Afrikoje, Lotynų Amerikoje, Europoje, Amerikoje, Jungtinėse valstijose. Tai jie iš tikrųjų labai didelė ir iš tiesų labai įtakinga bendrovė. Tai čia matyt, nereikėtų manyti, kad čia vien tik tai jie taip save pozicionavo. Bet kalbant apie, kaip reikėtų elgtis, aš tai manyčiau, kad mes apskritai turėtumėm suprast, kokiam mes pasaulyje gyvenam. Kad tas pasaulis dėja tampa vis pavojingesnis dėl įvairių priežasčių. Dėl to, kad yra jėgų pasaulyje, tai yra ne tik tai valstybės. Bet kalbant apie valstybės, tai Rusija, Kinija, Iranas turbūt, kurių iš esmės tikslas yra sunaikinti vakarų civilizaciją. Bet yra ir visokių pusiau privačių ar visai privačių jėgų, pradedant nuo nusikalstamo pasaulio, kuris irgi yra globalus, ir baigiant va tokiomis
aš net nežinau, nusikalstama bendrovė dar turbūt anksti vadinti, nors, kaip minėjom, teisinių niuansų ten yra labai daug, bet, na, bent jau dirbančių ant tokio įstatymų pažeidimo ribos. Ir visus tuos dalykus reikia visados įsivertinti. Ir aš manyčiau, kad dar kas yra svarbu, ir čia, nežinau, kiek čia aš galiu tą daryti, bet aš manyčiau, kad čia yra kolegos klaida, po to bent jau, kai mes sužinojom, kas ta Cambridge Analytica yra, žmogui, kuris tikrai daug reiškėsi ir viešoje erdvėje, su Lietuvos kariuomenės, karybos temomis, aš sakyčiau, buvo verta iki šito paviešinimo pasiskelbti viešai ir pasakyti. Tai yra, ką padarė ne vienas ir ne du ir ne trys pačios Cambridge Analytikos atstovai Londone ir kitose šalyse, iš ko mes tiesą sakant turim dabar tuos duomenis. Ar buvo kilusi tokia mintis, ir jeigu taip, kodėl ją nuvijote, arba jeigu nekilo, tai kodėl nekilo? Iš tikrųjų, Cambridge Analytics, aš net nesigilinau, kas tas yra. Niekada nesigilinot, kas tai yra. Nesigilinau ir po to, iš tikrųjų, tai galbūt vakar, kai buvo kontaktas, kad ir SL yra iš to įsivelta, tada ir buvo, aišku, čia tai nėra pasiteisinimas, nes aš privalėjau to domėtis ir privalėjau tai padaryti. Tačiau taip yra, kaip yra šiai dienai ir aš dabar negaliu to pakeisti. Mes Laisvės televizijoje vasaros pabaigoje rengė medžiagą, ten jau buvo minima SCL ir kontekste su Cambridge Analytica. Ir ne tik mes, rašė ir Lietuvos rytas, kiek pamenu, ir galbūt kiti portalai. Ir tada kėlėm klausimą su keletu kitų kolegų, kas tai yra ir kaip taip nutiko. Ir jūs vis tiek niekada nesusiejot tos savo veiklos su Cambridge Analytica, net po The Great Hack, kur jau buvo kalbama apie šitos kompanijos veiklą. Atvirai pasakęs, tai nebuvo mano topikas, aš niekada nesidomėjau. Bet vėlgi, tai dabar skamba kaip apgailėtinas atsiprašymas arba pasiteisimas, tai aš nesiteisinu. Tai buvo mano klaida, kad nesidomėjau, mano klaida, kad aš to nepadariau ir aš tai priimu visiškai atvirai. Ir tikiuosi, kad ateityje būsiu atviresnis ir atsakingesnis. Aš irgi. Ačiū Jums už Jūsų laiką, ačiū Dariui Antanaičiui, ačiū Dariui Antanaičiui ir Marijui Laurinavičiui. Marius yra iš Vilniaus politikos analizės instituto, Darius yra atsargos karininkas. Šiandien, tai yra, na, iš tikrųjų metų pradžioje sužinojom apie Jūsų veiklą ir kitokioj kompanijai. Dėkui tiems, kas žiūrit, ir dar kartą dėkui tiem, kas žadam būti su Jumis visus šiuos metus. Ir tikiuosi, tai nebus paskutiniai metai, kai būsim su Jumis. Iki.